Sparčiai plintanti rankdarbių epidemija į Lietuvą atnešė scrapbookingą. Koliažo ant popieriaus principo paremta technika naudojama kuriant fotoalbumus, jam žinančius brangias šeimos akimirkas. Tai tiesiog hobis, nevaržomas griežtų taisyklių, o prekybininkai jau siūlo galybę priemonių įgyvendinti bet kokį sumanimą. Pasakoja Simona Stanapedytė. Scrapbookingas tai koliažas ant popieriaus dekoruotas gausybė detalių, išryškinant pagrindinę nuotraukos mintį, kompozicijoje bandant atkartoti fotografijoje užfiksuotus jausmus. Iš atskirai dekoruotų lapų yra segamas albumas. Šiam darbui galima naudoti medžiagas rastas namuose. Ilgiau išliks darbeliai, kuriuose naudojamos priemonės bus be rūgščių. Pastarosios bėgant metams gali suardyti nuotraukas. Priemonės naudojamos labai įvairios. Būtent scrapbookingui yra svarbu, kad tos priemonės būtų profesionalios, dėl to, kad medžiagose yra cheminės medžiagos ir jos būtent reaguoja su nuotraukomis. Tikriausiai visi matėt, kaip pas senelius yra albumai ir tenais albumuose nuotraukos kraštai yra pageltonavę. Tai yra dėl to, kad naudojamos buvo neprofesionalūs klijai arba buvo užklijuota ant paprasto popieriaus, kuris reaguoja su nuotrauka ir būtent dėl to nugeltonėja pati nuotrauka ir nukenčia. Albumo lapuose klijuojamos tokios smulkmenos kaip vaikų pėdučių atspaudai, pirmosios komunijos ar vestuvinės suknelės skiautės, mėgstamos grupės koncerto bilietas, iškarpos iš dienoraščio. Albumo lapams dekoruoti naudojami popieriaus karpiniai, atspaudai, sagos, kriauklės, akmenėliai, kaspinai ir kniedės. Įvairaus šrifto raidynas skambioms frazėms įamžinti. Vilnietė Lina sako, kad po albumą iki 18-ojo gimtadienio yra pažadėjusi pagaminti abiems savo atžaloms. Šiaip tai prasidėjo viskas nuo interneto platybės beribės. Vieną kartą netyčia radau gražiai patinkančią apiformintą nuotrauką. Kažkaip pagalvojau, gražu, noriu irgi aš. Bet nežinau, tuo metu Lietuvoje nieko buvo neįmanoma rasti. Tai vat. Bet po biškį atsirado savanorių, kurie padėjo. Atsirado visokie popieriukai, atsirado visokios sagutės, juostelės, keletą idėjų. Prasidėjau nuo to, kad pamačiau taip gražu, bet pagalvojau, kad labai brangu ir neprasidėsiu. Paskui kažkaip po biškį, tas grožis vis tiek jisai kažkaip traukia prie savęs. Supranti, kad, ką žinau, mano akim žiūrint, tai nelaikinas dalykas. Lapus Vilnietė yra siuvusi, klijavusi ir ilgai komponavusi. Priemonės prieš keletą metų jai teko pirkti ir parsisiųsti internetu. Dabar jau galima įsigyti ir Lietuvoje. Naudojamas specialus pieštukas klijai, su kuriuo galima užrašyti kažkokį žodį. Taip pat paėmėme emalės milteliai, užbarstomi. Ir pakaitinama. Merkiame štampuką ir dedame. Tad jei sumanėte kažkam savo rankomis pagaminti ilgaamžę dovaną, visos auksarankės pasiraitokite rankovės ir pirmin. Gal scrapbookingas jūsų dar net